Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Finansų neformalai. Laida Finansų neformalai pristato komunikacijos partnerių tinklas Proto Vėtra. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje Finansų neformalai kalbėsime apie kriptovaliutas ir sukurtus sprendimus, kurie leidžia įvairioms įmonėms priimti atsiskaitimus už paslaugas, pavyzdžiui, bitcoinais, paprastai ir greitai. O laidoje dalyvauja bendrovės CoinGate vadovas Dmitrijus Borisenka. Sveiki. Sveiki, mėly klausytojai. Bendrovė CoinGate padeda įmonėms būtent integruoti bitcoinus į savo mokėjimo sistemą. Bitcoinas dabar yra ant bangos, ar aš nesuklysiu sakydama, kad dabar išgyvenate savo savotišką aukso amžių? Aš atskirčiau visgi du klausimus šitoj vietoj, kad, žinot, kaip įmonė, kai stato savo veiklą ir kuria savo strategiją, yra dar antikos mąstytojai pastebėję, kad yra Zenono paradoksas, kai tu matai horizonte aukso amžių ir pabiškiai artėdamas ties juo, matai, kad jisai dar labiau nutolsta. Tai iš įmonės perspektyvos mes be abejo matome dabar didelį susidomėjimą ir jaučiame, kad turime savo gerą vietą industrijoje, gerą vardą ir gerą vietą pasaulyje. Bet kas liečia, sakykime, dabartinį bumą susijusi su kainos šuoliu, tai be abejo industrijoje tikrai yra aukso amžius, o mes po truputį vejamės. Apskritai, nuo ko pradėjote savo veiklą ir kokius sprendimus jau esate pasiūlę? Mes pradėjom domėtis kriptovaliutomis ir bitcoinų, blockchainų nuo 2013 metų, tai yra labai ankstyvas laikotarpis. Tai prasidėjo visiškai kaip noras suprasti, kas tai yra, su kuom tai valgoma. Mes pradėjom keliauti per įvairias konferencijas tuo metu, pirmasis Berlyne, Londone. Susipažinom su įvairiais žmonėmis, kurie dažniausiai ateidavo visiškai iš kitokio rato, negu dažniausiai dabar ateina žmonės iš šitą industriją. Tai yra įvairūs, reiškia, ultra kairiųjų, sakykime, pažiūrų politikai arba matematikai, kriptografai. Tuo metu konferencijos buvo užpildytos troškimu suprasti, kas yra ta technologija ir kaip jinai gali pakeisti pasaulį. O šiai dienai visgi jau situacija truputėlį keičiasi ir ateina bankai, ateina finansinės institucijos, ateina investuotojai ir jau pasikeitė, sakykime, tas oras. Bet mūsų pagrindinis motyvas tuo metu buvo toksai, kad mes matėme, kad yra didelis potencialas statyti produktą ant kriptovaliutų, ant blockchaino ir mes susėdame su artimiausiais draugais, bičiuliais, verslo partneriais ir sugalvojame, kad galime sukurti produktą, kuris bus paklausus. Ir mūsų produktas viskas prasidėjo nuo idėjos, kad mes norėtumėm tą vadinamą adoptioną, kuris reiškia, kad kriptovaliutos būtų naudojamas kasdieninėme gyvenime, kad jisai įvyktų. Tai mes pradėjom nuo, taip sakant, kriptovaliutų integravimo į įvairius verslus. Tai dažniausiai susiję su elektroninio komercija, bet neapsiriboja vien tik ją. Mes turėjome taksi įmonių, mes turėjome restoranų ir dar turime po šiai dieną ir be abejo turime labai daug iš elektroninės komercijos pasaulio įmonių, kurios naudojasi mūsų paslaugomis. Ar jūsų tas sukurtas sprendimas yra populiarus šiai dienai, ar populiarus Lietuvoje, ar vis dėlto sulaukia didesnio populiarumo užsienyje? Lietuva papuola į mūsų penketuką valstybių, kur mes esame populiarūs, vien tik tais dėl to, kad esame šitame regione, bet be abejo didžiausias potencialas ir daugiausia pinigų yra už sienų, tai vakarų Europa yra mūsų didžiausia rinka šiai dienai ir turime ambicijų ateiti pagaliau į Jungtinės Amerikos valstijas, tai mes pradėjom viską nuo verslo segmento, nes norėjom išspręsti tą kiaušinio ir vištos problemą, nuo ko pradėt, bet šiai dienai mes esame išaugę jau iš to segmento verslo ir pradėjome siūlyti produktus, kurie yra orientuoti į privatų vartotoją, į fizinį asmenį. Pavyzdžiui, kokius produktus siūlote? Pavyzdžiui, mes siūlome galimybę įsigyti ar parduoti pirmus kriptovaliutus, mes veikiame šitoje vietoje kaip brokeris, taip pat mes šiais metais labai aktyviai auginame vadinamą dovanų kuponų verslą, kada
žmonės, aš galiu netgi iš kart pavyzdį duoti, daleiskim, mes turime amerikietį ekspertą, vadinamą iš Indijos, kuris dirba Amerikoje ir jisai, tarkim, turi pasirinkimą siūsti į Indiją pinigus ten tradiciniam priemonėm, kurios gali labai brangiai kainuoti, gali labai daug laiko užtrukti, arba jisai gali, sakykime, su kriptovaliutom nusipirkti dovanų kuponų ir išsiųsti savo šeimai, kuri po to tos dovanų kuponus išnaudos vietinėse parduotuvėse. Tai tas veikia, kaip yra tas vadinamas remittance pavidalu, kai žmonės siunčia savo šeimai pinigus, sakykime, pinigų pavidalu, arba gali lygiai taip pat jiems siūsti, reiškia, dovanų kuponų pavidalu. Tai vat mūsų šių metų, sakykime, didžiausia, vienas iš didesnių planų yra truputėlį daugiau orientuotis į vartotoją kaip tokį, nes šiai dienai ta vartotojų bazė yra 100 milijonų žmonių, tai jinai atitinkamai didėjant kainai daugiau žmonių pradeda domėtis, tai mes suprantame, kad galima būtų savo žinomumą praplėsti išeinant vien tik iš verslo segmento. Ir nu, mes tą sėkmingai ir darome iš esmės. Grįžtant prie kriptovaliutų, na tikriausiai nėra ne vieno, kuris nebūtų girdėjęs apie bitkoiną. Jūs turite savo atsakymą, kur jo populiarumo paslaptis yra? Taip, aš pasakysiu čia, kad atsakyt, kodėl bitkoinas populiarus 2021-ais, reikia grįžti 2017-us, kada prasidėjo, sakykime, dabar jau galima drąsiai sakyti, kad tai buvo kriptoburbulas. Daug žmonių buvo integruoti į tą procesą, nes kaina labai stipriai išaugo ir daug žmonių, sakykime, arba uždirbo, arba prarado pinigus. Ir tuo metu labai didelis susidomėjimas buvo iš tų būtent privačių žmonių. Ten galima atskirą laidą vien tik apie tai pasidaryti, kaip kūrėsi nauji produktai finansiniai ir decentralizuoti ir taip toliau. Bet tai vat 17 metai buvo, sakykime, tas toksai išpūstas burbulas iš vartotojų pusės, bet dabar mes matome, kad rinka yra daug brandesnė. Šiai dienai yra didelės įmonės, kurios investuoja ir laiko dalį savo aktyvų, diversifikuoja savo aktyvus būtent investuodama į kriptovaliutas. Vien tik tais per paskutinius pusę metų mes turime tokius rinkos gigantus kaip MassMutual, tai yra reiškia gyvybės draudimo įmonė, kuri investavo 100 milijonų dolerių į kriptovaliutą. Dažniausiai tai yra 95%, tai dažniausiai būna bitcoinas. Mes turime Grayscale fondą, kuris pritraukė labai daug pensijinių fondų, kurie nori diversifikuoti dalį savo aktyvų skirti būtent rizikingesniam aktyvui investuoti. Ir, sakykime, MicroStrategy investavo 400 milijonų dolerių ir planuoja dar 500 milijonų dolerių investuoti, būtent laikantis dalį savo aktyvų į kriptovaliutomis. Na ir aišku, PayPal'as, jisai šluoja dabar masiškai rinką, ypač tuos kasėjus, kurie iškasa naujus bitcoinus. Taip kad mes matome, kad šiai dienai 2020 ar 2021 rinka yra daug brandesnė ir ateina visiškai kitas jau institucinis investuotojas. Taip kad susidomėjimas visą laiką susidaro iš dviejų dalykų, be abejo, iš pasiūlos ir paklausos. Ir per daug nelendant į protokolą, bitcoino, blockchaino, kaip jisai sudarytas, reikia paminėti, kad praeitais metais, 2020 vasarą, sumažėjo naujų bitcoino emisija. Jinai sumažėjo kas 4 metus, daugiau mažiau per pusę. Tai reiškia, iki 2020 metų buvo 12 bitcoinų per kiekvieną bloką kas 10 minučių, dabar tai yra 6,25 bitcoino kas 10 minučių, kiekvieną dieną, kiekvienais metais. Tai šitoje vietoje du dalykai sužaidė gerą kortą, tai ir sumažėjo, taip sakant, pasiūla ir padidėjo paklausa, nes žmonės instituciniai investuotojai nori investuoti į tai, kas turi ribotą pasiūlą. Kokiu principu apskritai veikia kriptovaliutos ir kiek jų yra pasaulyje? Suprantu, kad ne viena, bet kažkodėl daugiausiai mes žinome ir girdime apie bitcoiną. Kodėl? Čia sužaidė tas principas vadinamas first mover. Taip, pirmas projektas, kuris atsirado, išjudino visą rinką, sukūrė principą ir konceptą decentralizuotos ekonomikos kaip tokios. Jinai nėra visiškai nauja, bet čia pirmas tikras bandymas perkilti jau tarptautiniu mastu, kuris vėlgi ta technologija yra be galo žavi ir apie tai galima atskirą laidą kurt. Bet bitcoinas iš esmės
sukūrė, užvedė tą visą procesą, kurį ilgainiui pasiėmė Ethereum'as ir Litecoin'as ir visi kiti, ir visas kitos kriptovaliutos. Bet, sakykime, Bitcoin'o visgi pranašumas yra jo ribota emisija. Ir tai, kad jo panaudojimas pačioje pradžioje buvo aktyvus ir sugebėjo tą procesą užjūdinti, sugebėjo sukurti paklausą. Tai apibendrinant, tų kriptovaliutų yra žiauriai daug, labai tikrai... Kiek daug? 2000, 3000, galbūt dar daugiau. Vėlgi, mes grįžtant į 17 metus turim pasakyti, kad galėjo kriptovaliutas kopijuojant kurti tie žmonės, kurie absoliučiai neturi jokio suvokimo iš viskas ta technologija yra. Ir sudėtinga būtų apibriežti, kas yra vat, kriptovaliuta, kuri iš tikrųjų yra likvidi ir turi paklausą. Bet mes savo versle orientuojamės į 10, kurios mes sekam, kurių technologiją mes suprantam, kurių protokolą mes sugebam skaityti. Ir tai yra iš esmės ta kritinė masė, kurią visi kiti pradeda sekti ir kopijuoti. Žinau, kad kai kurie dėstytojai rekomenduoja pabandyti savo studentams investuoti į bitkoinus, na, kad apskritai suprastų, kaip veikia šitą technologiją. Pritarėt tokiai idėjai? Na, žinau, studentai čia visą laiką tokia jautri labai grupė žmonių. Yra principas vienas paprastas su investavimu. Tu negali investuoti tą sumą, kurią tau bus skausminga prarasti. Tai aš asmeniškai šitame versle esu nuo 2012-13 metų. Ir aš buvau per visą atrakcioną nuo kaino šuolių iki kritimų, iki nulaužimų visokių keitiklų. Taip, kad aš jau matęs labai daug ir man šiai dienai tas kaino šuolis jau ar kritimas, aš jam galiu, taip sakant, drąsiai žiūrėti į jį ir matyti kažkokias ilgalaikius tikslus. Bet jeigu yra kažkokia jautresnė publika, kuri žiūri kitaip į pinigus ir kuri saugo ir skaičiuoja kiekvieną eurą, tai be abejo, aš nerekomenduočiau investuoti, bet nusipirk tam, kad pabandyt pasižaisti ir suprasti technologiškai, kas už to stovi, tai tikrai taip. Pakalbėkime apie praktinį kriptovaliutų panaudojimą. Na, kaip galim jas panaudoti? Žinau, kad turime ir gerų, ir blogų pavyzdžių, kaip pavyzdžiui, na, jaunuoliai perka narkotikus už tas kriptovaliutas. Taip. Čia yra, sakykime, tokia etiketė, aš kaip sakau, kaip stigma, ar ne, tos technologijos. Ir čia galima pasitelti tokį pavyzdį, kaip ir tas pats internetas, ar ne, kai jis įkūrėsi ir netgi dabar šiai dienai yra įvairių panaudojimų metodų ir sukčiai, ir nusikaltėliai, bet ir bankai, ir jungtinės tautos naudoja tiek internetą, tiek blockchainą, tiek bitcoinus. Taip, kad aš pasakyčiau apibendrintai taip, kad visgi tai, kad mes matome įvairius panaudojimo metodus ir, kaip ir minėjau, ir bankiniam sektoriui, ir pavedimuose, bet ir tarp nusikaltėlių lygiai taip pat, tai tas įvairius panaudojimo metodas yra tik tais parodo bitcoino universališkumą, bet tam, kad visgi iš, kaip nuo įmonės vadovo pusės, aš turiu pasakyti, kad rinka yra labai toli pažengusi šiais laikais. Ir tas, sakykime, anonimiškumas, kurio įtikėtis buvo dedamos ant bitcoino 2013 ar 2014 metais, šiai dienai visiems nusikaltėliam ir sukčiam virto prakeiksmu, nes visas internetas, visi pavedimai blockchain'e, bitcoin'e ar Ethereum'e ar Litecoin'e iš esmės yra monitorinami, peržiūrimi, jos yra klasifikuojamos ir įmanoma atsekti ir įmanoma nustatyti, kas kurioje vietoje galbūt įvykdė kažkokį tai nusikaltimą. Taip, kad nėra taip viskas paprasta ir visgi, kadangi industrija tampa dar brandesnė, matosi, kad kūrėsi įvairūs įrankiai, kurie padeda visas tas rizikas suvaldyti. Ar Lietuvoje apskritai daug yra tokių įmonių, na, kurios priemo atsiskaitimus bitcoinais ir kaip apskritai tai veikia? Mes, sakyčiau, kadangi orientuojamės, kadangi specializuojame šito produktu, kuris skirtas įmonėms surinkinėti lėšas kriptovaliutumis, galime pasakyti, kad reikia edukuoti įmonės, reikia jam aiškinti naudą ir ne visos industrijos yra tinkamos. Kurios netinkamos? Netinkamos yra, pavyzdžiui, vietos, kur fizinis atsiskaitimas yra reikalingas.
čia yra tam tikri protokolo dalykai, vadinami ten Bitcoin ar Ethereum, kada reikia sulaukti patvirtinimų iš tinklo, kad transakcija yra neatšaukiama. Taip, kad elektroninė komercija yra ideali tarpė tam. Kiekvienas turi 10 minučių ar 20 minučių, gali palaukti, kol mokėjimas bus įskaitytas. Dažniausiai, jeigu ten ypač kažkokie siuntimai vyksta, kur ten kitą dieną išsiunčia prekes ar panašiai su kortelėmis, tikrai tas procesas nebūna greitesnis. Tai paslaugų sektoriui, kur žmonės reikalauja iš karto gauti paslaugą, be abejo, irgi yra tam tikrų trūkumų. Yra ir sprendimo būdų, ir tą ir daro iš esmės CoinGate'as mūsų, bet lietuviai yra inovatyvios įmonės, kurios leidžia savo pasibandyti ir tikrai turi neblogą pajamų šaltinį, kas ateina iš kriptovaliutų, būtent atsiskaitantys žmonės, ypač kai 17 metais daug labai apie tai buvo šnekėta ir daug žmonių pradėjo kažkuria apimtimi tas kriptovaliutas gavo. Bet nu, mes dar visgi dar atsiliekame nuo JAV ir net nuo Didžiosios Britanijos. Bet mūsų kaimynai, sakykime, tie patys Latvijai, padarė labai drąsų pionierišką žingsnį nuo 2013 metų. Jų nacionalinis oro pervežėjas jau priiminėjo atsiskaitimus bitcoinais. Estija turėjo labai didelį šuolį su recenzijuotom įmonėm, kurios vertėsi kriptovaliutos būtent dėl to, kad jos pirmoji Estija, taip sakant, lokalizavo tą penktą pinigų plovimo prevencijos direktyvą. Ir tai vėlgi atnešė labai daug naudos, kad įmonės ateitų būtent į Estiją iš viso pasaulio. Aišku, dabar jau tos įmonės yra prasivaliusios, nes iškėlė didesnius kriterijus, bet aš galiu pasakyti apibendrintai, kad tas regionas mūsų yra ganėtinai stiprus ir įmonės dar reikia edukuoti, bet žmonės jau mokėti tikrai yra pasiruošę. O kaip ar verslui patartumėt, na, naudinga įsidiegti tokius, kaip jūs siūlote, atsiskaitimus galimybę atsiskaityti kriptovaliutą, na, turint omeny, kad tas bitkoinas tai kyla, tai leidžiasi, ar ne, ir neaišku, ko čia viskas baigsis. Tai aš pasinaudosiu galimybę pareklamuoti mūsų įmonę, tai iš esmės mes tas kainos šuolius ar kritimus, mes tai ir sprendžiame šitą riziką, nes mes užfiksuojame kainą, kuri tuo metu yra, sakykime, eurais, ir mes leidžiame iš jau pirkėjo nuskaityti fiksuotą sumą, reiškia, kriptovaliutos, kad mes galėtumėm iškeisti ją į eurus ir pervesti įmonį, kuri, sakykime, tą atsiskaitimą nori priimti. Taip, kad gaunasi, kad pas verslas jisai turi galimybę priimti kriptovaliutas, kurių šiai dienai kapitalizacija yra jau virš trilijono dolerių, bet jisai netampa auka tų kainos sviravimų. Mes išsprendžiam jam šitą problemą. Kurie sektoriai apskritai Lietuvoje renkasi tokią galimybę, na, turėti galimybę atsiskaityti, priimti atsiskaitimus kriptovaliutą? Pagrindiniai yra du sektoriai. Mes šnekame apie visgi segmentą, kuris susijęs dažniau yra su svetainių talpinimo paslauga, serverių nuoma, ten cloud computingu. Ir mes turime pavyzdžių, kur matome tikrai didelę naudą, kai prekybininkai pas save įsidegė atsiskaitimą kriptovaliutomis. Kalbant apie tolesnius CoinGate na, planus, kokius kuriate šiuo metu sprendimus, ką galima dar tikėtis ateityje sulaukti iš jūsų? Tai iš esmės mes turime trumpalaikę taktinę viziją šiem metams ir turime ilgalaikę viziją, ką norime padaryti per ateinančius 3-4 metus. Tai kas liečia taktinius sprendimus, tai visgi atėjo laikas mums pagaliau pradėti domėtis, kaip ateiti Jungtinės Amerikos valstijas. Ten didžiausia rinka, ar ne? Ten yra labai didelė rinka ir labai didelės perspektyvos. Bet tikriausiai ir konkurencija labai didelė. Nepasakyčiau, kad konkurencija didelė, bet ten yra reguliuotojas, kurį reikia perprasti ir kurį reikia išmokti, kaip su juo dirbti, kad dirbtum legaliai. Tai vat mes šiai dienai daug labai resursų dedikuojame būtent tam, kad suprasti Jungtinės Amerikos valstijas. O kaip Lietuva yra su reguliacija? Lietuvos bankas leidžia atsiskaityti bitcoinais? Lietuvos bankas nereguliuoja kriptovaliutų, tai mes iš savo pusės esame atskaitlingi FNTT ir mes turime atitikti visas pinigų plovimo prevencijos ir terorizmo finansavimo prevencijos nuostatas, kurios yra sudiktuotos direktyvos mokėjimo, penktos mokėjimo direktyvos. Bet panašu, kad tas reguliavimas pabiškė ateis didesnis ir į kriptovaliutų įmonės, nes su šešta direktyva dar labiau
panašu, kad dar stiprės ir dar gėštės iš esmės priežiūra, taip kad gali būt, kad per 4-5 metus absoliučiai pasikeis visų tų įmonių verslų statusas. Užsiminėt, kad na, jūsų tikslas pasiekti dabar Jungtinės Amerikos valstijas, o kalbant apie naujus produktus, naujus sprendimus, kuriate kažką tai naujo dabar? Taip, tai mūsų tikslas yra ateiti į vartotojus, mes siekime turėti pilną vertį sprendimą piniginės elektroninės, kad vartotojai galėtų atsidaryti ją naudotis, daryti šios mokėjimus arba gauti pinigus ją. Ir iš esmės mes matome tame iš karto labai didelį augimą ir atitinkamai sukurti produktus, kurie būtų aktualūs tiem vartotojim, kad galėtumėm juos pritraukti dar arčiau mūsų prekį ženklą. Ačiū Jums už pokalbį. Šiandien laidoje Finansų neformalai kalbėjome apie kriptovaliutų ateitį ir sukurtus sprendimus, kurie leidžia įvairioms įmonėms priimti atsiskaitimus už paslaugas. O laidoje dalyvavo bendrovės CoinGate vadovas Dmitrijus Borisenka. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū labai. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Finansų neformalai. Laida Finansų neformalai pristato komunikacijos partnerių tinklas Proto Vėtra.